Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Uteną. Čia jau netrukus prasidės Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės turnyro rungtynės. Kamuolio. Skučias, štai taip. Ir štai taip, čia jau didelė skilė. Gargždu. Pranešo užtvarą, Taylor'as, 3 taškai. Atakavo savo silpnąją kairę ranką. Skotas laužė, mėgsta kontaktą, žaidžia dažnai į kūną. Ir praleidžia Gavrilovičius tiesioginį savo. Kas neblogai gynasi šeimininkai, nieko nepavyksta susikurti svečiams. Skotas žaidžia vienas prieš vieną ir tą daro puikiai. Žinojo Juventus 2. Ir Kostičiaus auklėtiniai laimi kovo dėl kamuolių 14-10. Gavrilovičius pagaliau tritaškis. Balą priima kamuolį, iš karto meta iš toli ir tai daro sėkmingai. O tas Gavrilovičius balą Furmanavičius. Oi, koks Furmanavičiaus metimas. Aivi. 39. Rašė sutartį su vienu iš Irano klubų. Štai tokia klaida ir 3 taškai. Wow, Gavrilovičius. Šeimininkai Beniušis. Prieš žemesnį, lengvesnį Furmanavičių ir labai lengvai Sidorevičius, kokia graži verpstė. Prieš Karariną. Sprendžia žaisti veidų į krepšį Bosnis, griūna, bet atlieka perdavimą Šauliui. Lyderio šį vakarą. Jucikas prašo kamulio, bet labai prastas Kararino perdavimas, Benava įsibėgėja. Ir Kararino pražanga, aišku. Jucikas išmušė pranešai kamulį, su klupo, balą ir pasismagina. Labai palanki. Navo svirpstė ir paklaida, Didžgalvis pabėga ir pelno pirmuosius savo taškus. Urkis pameta kamulį, vėl pabėga Didžgalvis. Ir bravo, kairė ranka. Viskas, atakos neberenks, Uteniškiai. Galutinis rezultatas 84-61.